Aš prieš tai buvau girdėjęs grasinimus, kad iš Gaidjurgio tiesiogiai buvau girdėjęs grasinimus, kad mane grasina žada užversti. Tai aš jo žodžiais nebejojau. Pas mane suveikė tiesiog savisaugos instinktas, žinai. Ir kada aš jam pataikiau į kaklą, aš pats įsigandau savęs. Ir tada, supranti, pas Gaidjurgį, žinai, jam plūstelėjo drąsa. Ir tai jisai mane puolė, žinai. Jam už nugaros stovėjo kiti nuteistieji, jisai, supranti, tiesiog atsisuko mostu į kitus. Už nugaro savo, su ranka, sako, davai, sako, puolam jį visi. Gaidjurgį šito su nieko nederino. Jisai pasiskelbė save bosu savo vardu. Jis nei mano nuomonės neklausė, nei nukentėjusio nuomonės. Jisai niekino neklausė nuomonės, nori visi kartu. Man asmeniškai, supranti, jisai varydavo, ant daktaro jisai varydavo, supranti, ant vertelkos. Aš, supranti, porą kartų dalyvavau tuose susirinkimuose, kaip ateina tikintieji, kuris jisai dalyvauja. Nu ką aš to galiu pasakyti, supranti, sėdi tie netikintieji ir supranti, sižioja klausus, jisai pasako savo nuodėgius, kaip jisai laisvėje žudė, kaip jisai smaugė, kaip jisai galvas pjovė, koks jisai buvo kietas ir kaip jo visi bijojo dėl to. Supranti, ir koks jisai yra trenktas ir beprotis, žinai, ir tie net įsižioja tikintieji klauso, žinai, jiems tai atrakcija yra, žinai, koks keistas žvyriščiai prieš mus sėdė, žinai, va. Nu, aš, žinai, sėdžiu 22 metai, žinai, gražios simpatiškos moterys, žinai, merginos, aš su tom pardavėjom, supranti, pradėjau bendrauti, žinai, pas mus užsimėsgė toksai draugiškas, nuoširdus bendravimas, žinai. Jos labai linksmos buvo, jos visada neleisdama liūdėti, mane pašnekindavo, žinai, maivosi būdavo, žinai, papus parodo man, žinai, jo užpakalį parodo, sijoną pakelė, žinai. Nu, man tai būdavo linksma, žinai, zabava tokia. Nu, tai lygtinis aktas buvo, žinai, bet buvo su jo sutikimu, supranti. Maža to, kad buvo su jo sutikimu, jinai tai inicijavo tą, supranti. Jinai pati to norėjo, jinai pati to siekė, supranti. Ir užpavydėjo Gaidjurgis, supranti, paprasčiausiai užpavydėjo. Paprasčiausiai jisai pradėjo, supranti, daryti, ėmėsi savo seno amato, ką jisai labai gerai moka, jisai pradėjo reksti intrigas. Dabar aš esu piktas, žinai, aš skaitau, kad jis yra užys, pelnytas užys pagal vat, mūsų, žinai, taisyklės, pagal kurias mes čia gyvenam, žinai. Nu ir aš ten buvau primyžęs pišykis į tą kibirą, žinai, ten... Pataupiai, kaip sakoma. Nu, ten, žinai, buvo, ten jo ir pripilta, žinai, ten chemijos, ten visko buvo, žinai. Jis pasilinkėjo šimtiesias, man ten galvos ir varėjo, žinai, su tais visi šūdais iš to kibiro. Labiau, ilgiau žmonės su antrinkės, tik tai baltušis nebent yra. Jis, logiškis, aš ten šalia jo, žinai, sėdėjau. Nu, bet manęs nėra ką lyginti prie baltušio, jis iš tikrųjų ten nelabai adekvatus, žinai, žmogelis. Aš nieko, supranti, daugiau neturiu šitam gyvenime. Iš manęs dainiau viskas yra atimta. Kaip ten bebūtų, aš tai puikiai labai gerai suvokiu. Labą dieną, esu Robertas Raulinas. Esam Pravieniškiam tam kalėjime. Taip. Seniai čia? Pusantrų metų. Jūs atvežė iš Marijampolės? Iš Marijampolės. Kodėl? O nužudimu iš karto, kai... Jūs nužudėt kitą nuteistą į iki gyvos galvos nuteistą, teisingai? Taip, taip. Kas ten nutiko, papasakokit? Suprantat, jeigu pasakyti labai trumpai ir paprastai, tai žmogus blatavojo, nu, tarp kalinių, kaip sakoma, yra ir prisiblatavojo tiesiog. Blatavojo, tai lietuviškai kalbant būtų... Bandė pasirodyti, nu, kažkas tokio, jo, tai jeigu taip jau iš viso, žinai, trumpai. Supranti, svarbų dalyką aš noriu pasakyti, kad, nu, jisai pats mane, supranti, iškvietė aiškinti santykius. Nužudimo dieną, prieš pat nužudimą, supranti, prieš pat tą konfliktą, jisai pats mane iškvietė pasiaiškinti santykius. Jisai skraidė apie mane apkalbas. Supranti, ten apkalbinėjo, ten su Gaidjurgio pagalba jisai darė intrigas. Nu ir supranti, aš sutikau išeiti pasiaiškinti santykius. Ir vat gavosi taip, kaip gavosi, supranti. Gavosi nužudimas. Kaip nužudėt? Nu, supranti, visų pirma, aš išeidamas ten į krepšinio aikštelę, aš, supranti, žinojau, kad jisai bus, nu, ne vienas. Kartu su juo bus jo kameros draugas bus žemaitis, toksai, nu, stambaus sudėjimo vyrukas. Kartu su juo bus
Gaidjurgis, beprotis, supranti. Sigitas. Jo. Ir su, nu, beprotis, žinai, nu, beprotis, iš tikrųjų yra beprotis, žinai. Ir supranti, ir bus dar keletas, kaip minimum, nuteistųjų, kurie žinojo, kad konflikto metu jį palaikys. Tai supranti, kitaip sakant, aš prieš tai buvau girdėjęs grasinimus, kad iš Gaidjurgio tiesiogiai buvau girdėjęs grasinimus, kad mane grasina žada užversti. Aš Gaidjurgis, supranti. Tai aš jo žodžiais nebejojau, supranti. Man, supranti, aš sėdžiu 22 metus, aš žinau tą žmogų jau, ir, nu, supranti, nu, jeigu tu girdi tokius, žinai, grasinimus, kad su tim žada susidoroti, grasino užversti, tai, supranti, man nekylo, žinai, ir galų galia, ką man rizikuoti, žinai, dėl savo gyvybės, žinai. Pas mane suveikia tiesiog savisaugos instinktas, žinai. Kažkaip kitaip įsiaiškinti tuos santykius, aš irgi neturėjau jokios galimybės. Pavyzdžiui, susitikti, supranti, kaip gavosi tas nukentėjusysis, jisai gavosi santykių tarp manęs ir Gaidjurgio toksai kaip tarpininkas. Jisai pas, supranti, buvo neblogas bachuriukas toksai, paprastas, žinai, jisai nebuvo ten konfliktiškas labai. Bet jisai tiesiog buvo Gaidjurgio tapę šestiorkę, buvo škibęs ant to kabliuko, ir buvau patyręs Gaidjurgio įtaką tiesiog, buvau primokintas, žinai, jisai, sakau, pradėjo, žinai, ten aš vėliau paaiškinsiu, kodėl, žinai, jisai tiesiog pradėjo mane įžeidinėti, žinai, supranti, per langus, kitiems nuteistiesiems, žinai, pradėjo ten kažką, tai, žinai, va tokio. Ką, kaip įžeidinėti, tam vadinti kažkas kaip žodžiais? Jo, nu ką, žinai, aš nekartuosiu, bet, žinai, įžeisti žmogų nėra sunku, žinai, tu bet kurį gali įžeisti, žinai. Aš nesėdžiu 22 metus, žinai, aš Lukiškėse, suprantėm, nu, baisiausiomis sąlygomis prasidėjau, žinai, tuose rūsiuose užrakintas, supranti, jisai niekur nesidėjęs, žinai, jisai ten Švedijoje truputėlį pasidėjo, žinai, kaip sanatorijos sąlygomis kalinimo, žinai, ir supranti, jisai žinojo mano charakterį, žinai, tu esi suaugęs vyras, žinai, Jeigu tu užvaistaisi kažkokiais tai kaltinimais, žinai, grasinimais, nu, tai tu turi sauduoti ataskaitą, ką tu darai. Mes esam kalėjime, žinai, mes esam uždaroje erdvėje, kad tu savo žodžius gali tekti atsakyti, supranti. Nu ir aš tą iššūkį, kaip sakau, aš priėmiau, žinai, nes man tiesiog nebebuvo supranti, kas daryti daugiau. Supranti, teisme, kada kai mane teisė už šitą nusikaltimą, teisėjas pirmininkaujantis, žinai, man tokį įdomų klausimą uždavė, žinai. Sako, tai kodėl, sako, Raulinai, sako, peilį pasiemėt iš kamerų, žinai, išeidamas. Tai, sako, reikėjo su kumščiais tai įsiaiškinti, žinai, vyriškai, žinai. Nu, aš jam tų momentų, žinai, nieko neatsakiau, nenorėjau teismo salėje pasirodyti nemandagų, žinai, bet šiuo metu aš interviu galiu pasakyti, žinai, kad aš pagalvojau tų momentų, kad gerbiamas ponas Tisėjo, žinai, kai jūs būsit mano vietoj, žinai, kai jūs sėdėsit kalėjime, kai jūs eisite suvedinėtis sąskaitas, aiškintis, kai jums grasina, supranti, būrys galvariezų, žinai, tarp kurių toksai beprotis yra kaip Gaidjurgis, tai vat jūs galėsit, supranti, bandyti eiti santykius, aiškintis kumščiais, kai mane grasino užversti, žinai. Galbūt jums už tai pastatys garbės paminklą, žinai. Bet jūs gaila to nepamatysit. Nu, aš toje situacijoje paskaičiavau kitaip, supranti. Tai yra vienas momentas, supranti. Kitas dalykas, žinai, mane šitoje byloje, kai teisė, supranti, buvo labai įdomus tas peilio aspektas, žinai. Jo, iš kur tas peilis atsirado? Jo, jis, supranti, prokuroras, nu, kaip kaltintojas, žinai, šiaip aš nieko neturiu prieš tą prokurorą, žinai, bet jisai bandė, supranti, prezumuoti taip, kad kadangi aš išėjau su peiliu, tai aš norėjau jį nužudyti. Jau žengsta ruošiais. Jo, bet taip nebuvo. Taip nebuvo, supranti. Aš, ten nedidelis toksai peiliukas buvo, žinai. Aš tą peiliuką pasiėmiau, supranti, kaip apsiginti, jeigu reikės. Tuo atveju, jeigu reikės. Bet aš nebuvau, supranti, 100% tikras, aš nebuvau garantuotas, ar man jį reikės panaudoti. Supranti, pavyzdžiui, daugybė žmonių laisvė turi šaunamosius ginklus, žinai, ir gatvėje nešiojasi, žinai. Tai nešia, kad jie nori kažkas jais nužudyti, supranti. Tai žmogus pasiema, nu, galima ir atgrasinti, supranti, gali kastetą turėti, gali ten teleskopinę lazdą turėti, žinai. Tai yra stipri psichologinio poveikio priemonė, žinai.
Nu. Nu ir supranti, kada prasidėjo jau konfliktas, kada aš mačiau, kad prieš mane stovi kaip minimum ten keturiesi, žinai, kad nu aš neatsilaikysiu, žinai, ten vienas prieš juos, žinai, visus, supranti. Ir aš kai pradėjau badyti tą nukentėjusį, supranti. Tai aš tau kalbu tai, kas yra iš baudžiamosios bylos, iš mirties ekspertizės išvados. Tai yra baudžiamoji byla, mirties ekspertizės išvadai parašyta. Tai ne mano, žinai, sugalvota, čia ne mano išmislas kažkoks. Tai, kuri buvo jam padaryti sužalojimai, žinai. Tai jam padaryta yra ten į šonus sužalojimai, ten į kepenų sritį, žinai. Ir yra sužalojimai būdų pečius. Ir į kairį, ir į dešinį. Tai keturis dūriai buvo. Ten daugiau yra dūrių, žinai, bet ta prasme, aš tik tais vat, šitos paminiu, žinai. Ir į pečius yra. Ir jisai mirė, o mirė jisai nuo sužalojimų kaklą. Supranti. Aš jam pataikiau į kaklą. Nu, matyt, arterija kažką. Į arteriją, jo, aš jam pataikiau į arteriją. Ir supranti, kaip ir aš bandžiau, žinai, nu, teisme paaiškinti, mano paaiškinimais, aišku, nepatikėjo, žinai, kad, nu, supranti, kada yra, aš jam nepataikiau taip, kaip norėjau pataikyti. Aš jam taikiau į petį, vieną kartą aš jam pataikiau teisingai į petį. Ir kitą kartą jisai staigiai supranti, nu, lenkėsi, nu, kaip ir muštinių metų būna žmogus prieš tave, jisai jau jo labiau jau pribadytas, jisai nestovi prieš tave kaip baslys, žinai, atsistojęs, kad, žinai, aš stoviu, žinai, atkišęs badyk mane, žinai. Va, ir jisai supranti, sustaiga lenkėsi, traukėsi, žinai, ir, nu, ten šimtai dalim, žinai, vyksta. Nu, viskas, pro petį supranti praslydo ir susmygo į kaklą tada supranti.